Visuomenės tyrimų centras Pew Research šiuo metu sausio mėnesį atliko jau tradicinę tapusią apklausą apie amerikiečių požiūrį į paramą Ukrainai. Jungtinėms valstijoms didinant karinę pagalbą Ukrainai padaugėjo amerikiečių teigiančių, kad JAV teikia per didelę paramą. Maždaug ketvirtadalis 26% dabar teigia, kad JAV teikia per didelę paramą Ukrainai, 31% kad ji yra tinkamo dydžio, o 20% norėtų, kad JAV teiktų Ukrainai daugiau paramos. Teigiančių, kad JAV teikia per daug pagalbos Ukrainai, dalis nuo praėjusių metų rugsėjo mėnesio padidėjo 6% o nuo praėjusių metų kovo 19. Tokį pokytį daugiausia lėmė augantis neigiamas respublikonų rėmėjų požiūris į paramą Ukrainai. Šiuo metu net 40% respublikonų rėmėjų mano, kad Ukrainai teikiama per daug paramos. Rugsėjį tokių buvo 32%, praėjusį kovą 9%. Taip pat padaugėjo ir demokratų rėmėjų teigiančių, kad JAV per daug remia Ukrainą.